Apie 60% toks skaičius žmonių, kaip skelbia pasaulio mokslininkai, nepaiso gydytojų nurodymų ir taip leidžia klestėti savigydai. Laida Sveikatos kodas skelbia startą naujam reportažų ciklui tema Gyvenkime be ligų. Gydytojai, ekspertai, vaistininkai, sveikos gyvensenos puoselėtojai pripažįsta, kad Lietuvoje, kur daugiau nei pusė šalies gyventojų prisipažįsta antibiotikais besigydantį savo nuožiūrą, kur lyderiaujama tarp Baltijos šalių pagal suvartojimo vaistų paros dozes, būtinas naujas požiūris į gyvenimą be ligų. Jūsų laida turi labai gražų prasmingą pavadinimą, nes kalbant apie sveiką gyvenseną, mes taip pat turime, va, jūs sakote, sveikatos kodas, o mes turime sveiko žmogaus kodą, kuris yra užkoduotas tokiais skaičiais. 0, 3, 5, 140, 5, 3, 0, ar ne, tokia piramidė. Tai 0 reikštų nerūkyti, ir čia jau nėra net ir ką komentuoti, mes visi puikiai žinom, kokia yra didelė rūkymo žala. Ne tik tai mes kardiologai apie tai kalbam, bet ir kitų specialybių gydytojai. 3 reiškia nemažiau 3 km per dieną greitų žingsnių, tai mes kalbam apie dar vieną rizikos veiksnį nejudrą, ką mes dažnai pamirštam, kalbėdami apie rizikos veiksnius, kad fizinio aktyvumo stoka yra labai rimtas rizikos veiksnys širdies ligų įsivystymui. 5 tai yra nemažiau 5 porcijos daržovių ir vaisių per dieną. Ir čia dėja, bet lietuviams reikia pasakyti, kad neįskaičiuotos bulvės. 140 yra viršutinis sistolinis kraujospūdis, toks jis turėtų būti pasveika žmogų, pamatavus kraujospūdį ryte arba 20 minučių ramiai pasėdėjus. Toliau 5 ir 3 yra skirta lipidogramai. 5 būtų viršutinė bendrojo cholesterolio riba, 3 tai yra mažo tankio lipoproteinų koncentracija, to vadinamojo blogojo cholesterolio riba, bet aš primenu, kad mes kalbam apie sveiką žmogų, nes šitos reikšmės ligoniams, kurie jau turi širdies ligą, yra šiek tiek kitokios. Lygiai taip pat ta reikšmė skiriasi ir ligoniam, kurie turi didelę kardiovaskulinę riziką. Na ir toliau 0 reiškia, kad pacientas turi, sveiko žmogaus dar negalime vadinti pacientu, bet žmogus turėtų neturėti antsvorio ir cukrinio diabeto. Širdies ligomis sergančių eilės ligoninių priimamosiose verčia atsitokėti. Nors Lietuvoje suvartojama daugiausia vaistų nuo kraujagyslių sistemos ligų, tačiau patenkančių į ligoninių palatas nemažėja. Turime kitus duomenis, tai ligonių gydytų stacionaruose dėl kraujotakos sistemos ligų skaičius 1000 gyventojų. Ir mes matom, kad Europos Sąjungoje mes yra aiškus lyderiai ir dvigubai viršijame hospitalizavimą dėl kraujotakos ligų negu Europos Sąjungos vidurkis. Vaistininkai stebintis grėsmingą situaciją, kai žmonės ypač peršalimo ligų sezonu puola pirkti antibiotikus, savo nuožiūrą ar kaimyno pasiūlytus vaistus, sako, kad metas tam užkirsti kelią. Kviečiame neužsiminėti savigydą, konsultuoti su gydytojais ir vaistininkais. Atėjus į vaistinę, jums bus suteikta farmacinė paslauga. Vaistininkas išsiaiškins peršalimo simptomus, pasiūlys gydymo sprendimus, pasakys, ką vartuoti kokiam dozėm, pažiūrės vaistų tarpusavio sąveiką, pašalinius vaistų poveikius, pažiūrės, kokios dar yra šalutinės ligos, ar klientas priklauso rizikos grupė, gal čia serga nešioji, gal mažas vaikas, gal yra koks diabetas, vartoja žmogus daug vaistų, pasiūlysim įvairių žmogui palankių sprendimų. Būna, kad žmonės gydosi patys, perka vaistus internetu, ar tai turguje, ar tai vienoje vaistinėje nusiperka vieną preparatą, kitoje kitą, sudubliuoja. Kviečiame konsultuotis su gydytojais ir vaistininkais ir gyvenkime be ligų. Žmonių sąmoningumo gyventi sveikais stoka, vaistų dozių nepaisimas ir savigyda Lietuvoje tampa pavojingu reiškiniu. O svarbiausia, sugrįžta bumerangu ir atsisuka prieš patį žmogų. Kaip sako medikai, po tokios savivalės tenka gesinti gaisrą gydant ne apie vieną, o pluoštą ligų. Sako, turiu daug ligų, bet reikia neužmiršti, kad mes turim vienas kepinis ir 2 inkstus. Nes jeigu šitų mes neteksime ir įsigysime nepakankamumą, tai visos kitos lygos bus nereikšmingos. Problema yra ta, kad mes kalbėdami su pacientais apie sveiką gyvenseną, man atrodo, turime tokių nemotyvuotų lūkesčių ir kalbame per mažai ir per trumpai.
Todėl, kad visiškai neturime tam laiko, ne dėl to, kad neturime žinių. 5 minutės kalbėti apie gyvensenos korekciją, tai yra daug, tai yra ilgai. Bet ar mes galime tikėtis, kad tai gali turėti realių pokyčių žmogaus gyvenimui? Mes be reikalo nurašome po to tuos pacientus ir sakome, jis nedrausmingas, nevalingas, nesilaiko rekomendacijų. Psichologai sako, kad laikas skaičiuojamas nuo pirmosios minties keisti savo gyvenseną iki pirmo veiksmo ne mažiau nei pusę metų. Ne vieną dešimtmetį sveiko gyvenimo dėsnių paisantis ir savo pavyzdžių užkrečiantis aplinkinius žmonės, aktyvūs sveikuoliai sako, kad gyvenimo kelias be ligų prasideda nuo kasdienių minčių. Pirmiausia, turbūt viską daro žmogaus mintis. Jos turi būti teigiamos, nepiktos, neįsižeidžiančios, dėkojančius turbūt aukščiausiai už kiekvieną dieną, už tą gražią aplinką supančią mus. Tai būtų pats pagrindinis dalykas. Pasižiūrime rytą į saulę, į veidrodį ir pasakome, aš esu laimingas, aš esu sveikas. Aš puikiai gyvenu. O savo sveikata rūpintis iš tiesų yra verta ir prasminga, ir kiekvienas save gerbiantis žmogus, inteligentiškas žmogus, turėtų pagalvoti apie savo gyvenimą ir kas jo gyvenime yra ta sveika gyvensena.